diena. Sveika. Kuo vardu? Aš esu Miglė Pivoriūnaitė iš Kupiškio. Iš Kupiškio. Miglė, kiek tau metų yra? 18 metų. 18 metų. Tai reiškia, kad dar baiginėjai mokyklą. Taip, abiturientė. Ir galvoji hip-hopas, ane, nes laikrodis ant riešo, kepurė užsukta. Kokia muzika tau pačiai patinka? Man gal popsas labiau. Popsas, rus jo, popsas, toks, brit popsas, toks, mopsas. Nu, toks lengvutis popsas, nu, nežinau. Kaip nu, kaip kas, nu. Nu, kaip džiazu, nu. Aš galvau, kad aš sunkioji artilerija, pasirat, aš esu lengvutis popsas. Ką tu mums dabar padainuosi? Aš padainuosiu Sarah Brightman Unexpected Song. Tau galvoji negerai? For words you see.